kaip vienas protingas airis yra pasakęs, norint, kad įsiviešpatautų blogis, tai reikia vieno dalyko, kad visi geri žmonės tiesiog nieko nedarytų. Gaisrai Kuršių nerijoje kelia valdžios institucijų susirūpinimą. Tačiau ar ką nors darome, kad ta situacija pasikeistų? Pagaliau, ar mokame tinkamai poilsiauti viename gražiausių Lietuvos kantelių? Apie pasikeitimus Kuršių nerijos nacionaliniame parke, apie gaisrų prevenciją šiandien ir pakalbėsime. Nenorėčiau būti vietoje to, kuris talentingą balandžio penktadienį mėgavosi gerų orų smiltynėje ir gerai neatsimena, ar užgesino numestą nuorūką, ar paliko smilkti. Dabar net nesvarbu, ar tikrai būtent ta klaida tapo didelės nelaimės priežastimi. Svarbu, kad kiekvienas miške pradėtų elgtis kaip savo namuose. Kol ekspertai dar tiria, kas sukėlė 132 hektarus miško suniokojusi gaisrą, galima sakyti tik tai, jog gaisras įsižiebė nebe žmogaus pagalbos. Tad ką šiandien poilsiaujantieji ir gyvenantieji kitoje Kuršių marių pusėje galvoja apie Lietuvoje tvyrančius sausros pavojus ir aukščiausią gaisringumo pavojų. Štai dviračius nuomojantis vyras pripažįsta, jog įspėja aktyvaus poilsio mėgėjus tik apie aštrių šakų pavojų padangoms, tačiau nepagalvoja paaiškinti dviratininkams apie ugnies pavojų ir priminti draudimą lankytis miškuose. Privažiuoju poilsiautojų, matot, prie jūros irgi rūkyti negalima, taip ženklai sustatyti yra. Tik vis tiek, jeigu žmonės kvailiai yra, jeigu mėtų, tai jau nuo jų neapsaugos niekam. Nu, iki yra įvairiaus amžių žmonių. Nu, kas išgėrė būn, kas neišgėrė, kas šiaip ką nors užmirštavot. Juk visada būdavo, nu, kad ir Lietuvos miškas sudaužo kokią bonkę, nuo šukės galiu sudėkti labai lengvai. Klaipėdos savivaldybė draudžia rūkyti smiltinėje, tačiau akivaizdu, daugybei žmonių šis draudimas nei motais. Juodkrantėje poilsiautojai tikina, jog rūkyti miškuose nesaugu, todėl, nors ir nėra įvestas draudimas, įpročio atsisako. Ar pavojinga dabar miškuose yra? Karšta, aš manau, kad taip. Tai keliaujat po Kuršių neriją, ar ne? Taip. Ar žinot, kad dabar Kuršių nerijoje negalima vaikščioti po miškus, nes yra labai sausa ir negalima rūkyti? Taip, tai kad girdėjom viską. Nėra problemų. A, не знал, извините, все, выбрасываю. Нет, здесь можно, но в лесу нельзя. А, в лесу мы и не будем. В лесу мы и дома не курим. Апламай, Kuršių nerijoje visada saugiai jaučiamės, nes nerūkom, nedeginam laužų. Nu, ta prasme, atvažiuojam pailsėti be kažkokių tokių vat įdų blogybių, kad tikrai nepakenkti gamtai. Nes, nu, taip turim daryti. Saugo tiesiog reikia, tiesiog aiškint vaikams, pasižiūrėt. Kaip čia pasakyti, man atrodo, geriausias yra būdas yra nueiti ir parodyti tą mišką išdegus ir kaip tai pasižiūrėti, kaip baisiai viskas atrodo ir tada gal supranti, kad kiekvienas degtukas numestas ar nuorūka gali tokį dalyką sukelti. Kaip jūs galvojat? Čia gal labiau auklėjimas, nes šiuklina dar labai daug žmonės, faktiškai iš tų šiuklių galiausiai ir lieka vis tiek ir tos šukės ir taip toliau ir gaisrai dėl to. Gal Neringoje tas mažiau aktualu, bet visoje kitoje Lietuvoje aplink didžiosius ežerus, kaip daug keliaujantis, tikrai matėm labai daug šiukšlių, čia yra tikrai problema šitas. Nuo Liepos 24-osios apribotas lankymasis Neringos miškuose, išskyrus dviračių ir pažintinius takus. Be to, ką ypač akcentuoja ir parko direktorė, įdiegtos papildomos mobilios vaizdo fiksavimo kameros. Į pokalbį prie buvusios gaisravietės štabo Aušra Feser atveža stendą, kuris turėtų drausminti poilsiautojus. Drauge, ji atsiveža ir lietų, mirtinai ištroškusiai žemiai. Tiesiog viskas juda į priekį, ką vasarą šią galėjom padaryti, tai būtent šitų priešgaisrinės prevencijos stendų pastatymas. Vis tiek, aš manau, žmogui paskaičius tikrai kyla minčių, kad galbūt ir jisai ne visą laiką elgiasi atsakingai su ugnimi gamtoje, nes ypatingai atvira ugnis, kaip rūkimas, atrodo, kas čia tokio, va, parūkysiu, aš taigi neuždegsiu, aš tik tai numesiu tą užgesintą. Bet tokiame miške užtenka labai labai nedidelės kibirkštėlės ir gali įvykti didžiulę nelaimę. Taip pat esame visoje teritorijoje pakabinę nemažai slaptų vaizdo kamerų. Ypatingai tokiuose takeliuose, kur nulygi žmogui nebūtų ko vaikščioti. Ten, kur yra turistiniai takai, kur eina daug žmonių, tai tiesiog jie ir patys, jeigu kažką pastebi, tai iš karto irgi tam tikra apsauga, nes žmonės iš tikrųjų labai sąmoningai iš karto skambina, dėl visko skambina. Tai ypatingai tokiuose takeliuose tikrai yra kamerų, taip kad siūlyčiau, kas jau nori tyčia tai padaryti, tai labai labai apie tai pagalvot. Aišku, tos tų kamerų vietos nebus žinomos visiems. Tikrai ne.
Jos žinomos dviem žmonėm. Ir jos keičiasi. Jų vietas tiesiog keičiame mes gan dažnai. Pavasarį išdegę plotai alsuoja pragaru, tik kur nekur kalasi nauja gyvybė. O įkaitusiame ore vis dar tvyro aitrus gaisro ir nuodėgulių kvapas. Pajuodusios gaisro įkvėpėjos kalnapušės atrodo į save sugėrė visą ugnies pyktį. Pagal dabartinį miškotvarkos projektą apie pusę Nerijos kalnapušynų bus iškirsta per ateinantį dešimtmetį. Gaisrai kaip ir visame pasaulyje, tai iš tiesų dabar dėl klimato kaitos patys dažnai matot vasarą ir tiek Amerikoje, tiek Balkanų šalyse tie gaisrai kyla ir tai yra stichinė nelaimė, nuo kurios tikrai apsidrausti, kad jos neįvyktų, yra neįmanoma. Žinoma, aišku, tai ir švietėjiška veikla turi vykti aktyviai ir tiek direkcija, tiek savivaldybės tai daro, bet ir pačių žmonių sąmoningumas turi pasikeisti, nes konkrečiai šio gaisro atveju, balandžio 25-osios, tai vėlgi yra dar nebaigtas tyrimas, ar tai tyčinis ar netyčinis, nors dauguma, tarkim, oficialiai išreikštų pozicijų yra, kad greičiausiai tai buvo tyčinis gaisras, bet nuo tų stichinių nelaimių, tai bent jau Kuršių Nerijos nacionalinio parko direkcija 13 metais kilusius du gaisrus nedideliame plote jie sugebėjo užgesinti. Tai vėlgi čia yra ta kalnapušynų specifika. Pradėsime kirtimus nuo rugsėjo 1 dienos. Tokios yra taisyklės. Ir taip prioritetas bus dabar kalnapušių rekonstrukcijai ir šalia gyvenviečių ir girininkai būtent tą ir yra nuplanavę. Šiuo metu yra projektuojama ta viena iš tokių pagrindinių labiausiai nutolusių ir labiausiai pavojingoje vietoje esančių vandens paimimo vietų Bulvikio rage, vyksta projektavimo darbai. Tikėkimės, kad rudenį galėsime teikti jau paraišką ir statybos darbams. Tai labai norėtųsi, kad kito sezono pradžiai ta vieta jau būtų padaryta. Teigiama, kad pastarasis gaisras padarė žalos už 46 milijonus litų. Tuo tarpu nacionalinio parko direktorės pateiktais skaičiavimais, norint užtikrinti priešgaisrinę apsaugą, kasmet parkui turėtų būti skiriamas beveik milijonas. Taip, milijonas kasmet 100% neapsaugos miškų nuo galimos nelaimės, bet galbūt pavyktų išvengti tokio masto tragedijos kaip šiemet. Saugomų teritorijų tarnyba sutinka, kad Neringos nacionaliniam parkui lėšų trūksta. Tam neprieštaravo ir buvęs aplinkos ministras Valentinas Mazuronis. Vienas iš pagrindinių aspektų, kodėl kai kurios priemonės nebuvo įgyvendintos, tai buvo tai, kad neužtikrintas valstybės finansavimas toms priemonėms įgyvendinto. Pati direkcija yra biudžetinė įstaiga, jinai iš bet kieno kišenės paimti ir savo lėšomis padaryti negali. Kada mes kalbam apie neįvykdytus darbus, apie kitus dalykus, tai iš tiesų reikia kaltę prisimti visiems, nes reikia pasakyti tiesą, kad šitam, kaip ir kitiem nacionaliniam parkam, krizės metu buvusi vyriausybė labai stipriai sumažino finansavimą. Kitas dalykas, kad galbūt reikėjo aktyviau kovoti, aiškinti ir daryti. Ar tas finansavimas dabar pasikeitė, ar jis ir liko toks pat? Deja, kol kas finansavimas nepasikeitė. Laukiame sprendimo, laukiame vyriausybės nutarimo, kaipgi bus su tais Neringos miškais ir aš manau, kad tuo pačiu spręsis ir finansavimas. Labai labai to tikiuosi. Kokie jūsų yra lūkesčiai ir norai? Mes norėtumėm, kad nacionalinio parko direkcija gautų finansavimą tokį, kokį yra jinai paskaičiavusi, reikalinga priešgaisriniai apsaugai. Ir toliau tvarkytųsi miškuose. Jeigu mes gautumėm finansavimą, mes puikiausiai galėtumėm tvarkytis. Kol kas Kuršių Nerija pasidžiaugia keliais gurkšniais lietaus ir labai, labai laukia sausros pabaigos. Kaip ir Kuršių Nerijos nacionalinio parko inspektoriai, miškininkai, girininkai šiuo metu nenuleidžiantis akių nuo kamerų, patruliuojantis miškuose. Beje, neseniai tokioje miško vietovėje buvo aptiktas keistas radinys. Gaivaus gėrimo buteliukas, kurio turinį išpylus, paaiškėjo, jog viduje benzinas. Norisi tikėti, kad pavojingą kokteilį šiuo metu laiku pametė ne padegėjas, o neatsargus mopedo vairuotojas. Kaip be būtų, tokie radiniai gazdina. Tad jeigu pastebėjote gaisrą ar įtartinus daiktus, ugnį kūrenančius žmonės, nedvejodami, skambinkite bendrosios pagalbos telefonu 112. Būkite atsargūs su ugnimi, būkite pilietiški ir neleiskite uždegti miškų kitiems. Saugokime ne tik Kuršių Nerijos miškus, bet visus Lietuvos miškus. Nedeginkime žolės. O mes susitiksime lygiai po savaitės BTV eteryje arba video galerijoje LNK GO. Iki!
projektą finansuoja.